Velykų proga parodysiu, kaip pasigaminti nepaprastą patiekalą su paprastu ingredientu. Morkas nulupame ir supjaustame išilgai. Šlakstome alyvuogių aliejumi, triname kuminą tarp delnų, druskinam, pipirinam ir šaunam į orkaitę, kol suminkštės. Tuo tarpu susipjaustome petražolės ir užpilame jas jogurtu. Dedame krapų, druskos, medaus, apelsino žievelės bei sulčių. Braukiam tik vieną kartą, kad nepaimt kartumo. Pistacijas sukapuojam ir apskrūdinam sausos keptuvės. Tada dedam sviesto, česnako, čilio, pomidorų pastos, rūkytos paprikos bei truputį vandens. Viską užbaigiam medumi. Į serviravimo lėkštę pilame jogurtinį padažą, dedame morkas bei viską užbaigiame medaus padažu su pistacijomis. Papuošime krapais. Kaip jums toks patiekaliukas ant Velykų stalo? Pasaka, ne? Labai skanu. Vienas iš geriausių patiekalų, prisiekiu. Tikrai wow. Nesitikėjau.